Jo, visų pirma, noriu pasveikinti Jonavą su pirma pergalė ir noriu padėkoti mūsų sirgaliams už labai, labai gerą ir aktyvų palaikymą. Pralaimėjom pirmas varžybas ir kova, aišku, patenkintas ir geros varžybos buvo ir manau sirgaliams turėjo patikti, ypač galas varžybų. Aišku, pratesime jau pritrūkom kažkiek jėgų ir atrodėm silpniau. A kokios galbūt silpnybės, kokios stiprybės išryškėjo šiose rungtynėse? Nu, ne tik šiose rungtynėse, bet ir draugiškose varžybose, kad mums neišeina sužaisti galų. Labai trūksta tos patirties iš tikrųjų ir šalto kraujo. Buvo reikalaujama kažkiek agresyviau sužaisti, lysti vidų, o mes pasikliovėm tritaškiais metimais ant galo, tai nepakrito tie tritaškiai ir tuo pasikoje pralaimėjom. Brendonas Braunas lyg ir sunkėje rungtynės, tačiau vėliau jau ėmėsi lyderio vaidmens. Kiek lyderystės jam yra numatyta šiame sezone, kiek aplinkai turėtų suktis visas žaidimas? Tai jis yra pagrindinis žaidėjas visų pirma, agresyvus, aktyvus, visą laiką gerai žaidžia pick and roll'ą. Ir jam yra daug, daug tų pick and roll'o žaidimo ir turi tų lyderių savybę jis turi, jis gan nemažai tos patirties turi. Tai šį sezoną jam didelė rolė numatyta. Ar teisingas įspūdis, kad Džoko Čaličius talentingas, geras savybės turintis žaidėjas, bet šiek tiek neformai? Jo, jis yra neformai kažkiek atvažiavo, bet nieko dabar įdeinėja, viskas gerai, jis turi gan tvirtą kūną, viskas su jo normaliai dirba, stengiasi iš vis jokių priekaištų, kada reikia ir supyksta, bet nu, jisai biški vengia kontakto, iš jo šito labai reikalaujame, kad jisai būtų daugiau pokrepšių. Nepopintų situacijas, nešontrolintų šito reikalavimą. Ir Virginijus Šeškus paminėjo, ir šiaip iš šono matosi, kad toks įspūdis, jog atmosfera, kovingumas šiemet prienuose visai kito lygmens, negu praėjusiame sezone. Teisingas įspūdis? Nu, žino, tik pirmos varžybos, labai sunku ką pasakyti, pralaimėjimai vis tiek duoda per galvas, ypač kai yra jauna komanda, bandėm kažką ieškoti iš vyresnių, bet dėje mums nepavyko šiemet kažką vieną, du žaidėjus. Tai vėl startuosim su jauna komanda ir patys žinot, kaip būna, mes sakėm, nenuleisim galvų, visada eisim, kovosim, bet jeigu bus vėl tų pralaimėjimų, duoda per galvą bus sunku. Bet labai tikiuosi, kad vyrai supranta ir nenuleidinės galvų ir mes tik auksime. Kiekvienas po tokios varžybos auksime ir iš šių varžybų, sakiau, mes turime pasimti tą galę, tą tokį agresyvumą, o ne tai, kad švaistyti tritaškių. Kažką turime kiekvienas varžybos išmokti ir demonstruoti kovingumą, sugražinti prieniškius į sales. Justinas Jogminas, nežada šiandien traumelė kažkokia? Ne, mes turime 13 žaidėjų, tai rotuojam pakol kas taip, tokia situacija. Na, prieš sezoną kažkokius aiškius tikslus esate išsikėlę, kurių vieta, tarkim, tenkintų jūs kaip Prienų klubą? Tikrai mes apie vietą negalvojom. Prieš sezoną buvo daug čia variantų biurokratinių, apie kuriuos nenoriu kalbėti, jeigu vadovai kalba. Ir surinkom komandą, stengiamės, kiek galėjom. Nesenai tik priregistravom visus žaidėjus. Vieto tokio, stengsimės nebūti paskutiniais, o jeigu ir gerai susiklostys, bandysim šokti į aštuoniukę, labai norėtumėm to, tai čia būtų vienas sėkmingiausių dalykų. Tai treneri, prasidėjo naujas sezonas, panašu, kad nervų ląstelių jau iš karto reikėjo padenginti nemažai. Nu, aš manau, kad ir turėjo būti tokios pirmos rungtynės, nes žaidėjai ypač išvyko į vis tiek tą atsakomybę, tokį žaidį su komanda realiai, kurie turi įveikti realiai paėmus. Tai, bet aš manau, kad mes patys prisidarėm savo problemų. Mes jau prieš... Aš kaip pasakysiu, mes viską padarėm, kad Prienai laimėtų, realiai. Davėm to šansus, bet man nepatiko tas kontroliavimas rungtynių, kad mes paimam 10 taškų, turim aikšteliai didesnius, pavyzdžiui, žaidėjus ir mes jų neišnaudojam. Mes būdavom tuo visą laiką tokį, kaip sakant, stipresni, kad paimam, išnaudojam tuos visus, kaip sakant, visus tuos aukštesnius, einam žaisti į apačią, viską. O čia šitoj situacijoj kažkaip mes, nežinau, nu, įsivėlėm į tą žaidimą tokį, kažkaip, nu, antroj pusėj biškai pakeitėm gynybą, tai man atrodo, mum davė tokių vaisių, bet mes buvom susitarę, kad ten nuo metikų nenuveit, nu, ir vis mes vėluojam, lemba. Aišku, sakau, čia dabar, kai nusiraminė, ta komplektacija vyko labai sunkiai, ir realiai mes tai gynybai gal porą treniruočių turėjo. Tai čia dabar aš irgi taip reikalauju, o kai paskui paėmė nusiramni, pagalvoju, ko tu reikalauji. Tai aš galiu pasakyti, reikia pasidžiaugti, kad pasidžiaugti pergalę žaidimo, aš manau, nelabai pasidžiaugti, nes vėl tas pats problemos 18 tritaškiai,
baudos, kiek čia 57, įsivaizduokit, 14 baudų. Nu, čia labai daug. Ne tai, kad daug, bet labai daug. Kalbant apie tą gynybos pasikeitimą, kiek Huskyčius yra efektyvus, na, treniruočių metu ginantis stepauto gynybą, turbūt apie ją čia kalbant. Nėra efektyvus. Nu, nėra tai, bet nu, nebuvo pasirinkimo. Mūsų ta gynyba nėra toks paslankus, bet nu ką, vis tiek geriau buvo negu tas vadinamas Aidas, nes mumi pramušinėjo ten kaip norėjo. Sakau, da, biškį anksti, bet aš sakau, toj gynyboj pasigendu biškį tokių žmonių, kurie nu, tikrai turi gynyboj, gali polime nebūti, bet gynyboj turi. O taip atrodo, kartais pasirodo visai atbulai. Galiu pagirčiantį tikrai Luką Kreišmantą. Šaunuolis aš nesudrebėjo ir labai svarbu, kad, va, žinot, tose varžybose pirmose žmogus eina ir žaidžia. Ir treneriui jis duoda tą procentėlį pasitikėjimo, kad tu gali su juo, nu, kaip sakant, gali mani, tai mums dar geriau bus, kad mes turėsim, kaip sakant, savo akiratį tokį žaidėją, kuris tikrai gali padėti. Jis ir draugiškose taip šaunuolis, viskas gerai. Ketvirto kelinio pabaiga, plius 3, kalbu ne apie tą jau prarastą kamuolį, bet apie tą, ką prieš tai, kodėl neprasižengėt? Giedraitis išsimetė tritaškį, galėjo išlyginti rezultatą, atrodytų lyg ir logiška būtų prasižengti, ne? Bet mes, čia prieš pratesimą, jo, bet mes realiai ir sakėm, mes buvom sutarę tokią gynybą, kad tipo išeina didelis tipo rodo, kas stepautuoja, bet jis grįžta, arba jeigu nespėja, viens ant vieno žaidžia, mes bauduojam. Va, nu tai čia, jeigu tu, kaip sakant, pasakytum viską padarytum. Tai, bet visumoje tai logiška ir matėsi iš šono. Ir mes tą dalyką jau, kaip sakant, buvom apkalbėję, sakiau, kad taip yra. Nu, mes gal reikia tik pasidžiaugti, kad pergalė vis tiek, kaip bebūtų ta pergalė, kokia jį bebūtų, bet, nu, sako, čia prienai. Nu ką, prienai. Nu, jie tą penkietą tikrai neblogą turi. Bet man patinka tik tai, kad jie, vat, palyginus praeitų metų komandą, vat, kaip bebūtų, jie tokie tikrai matosi, kad draugiškesnė komanda. Tikrai draugiškesnė, stengiasi kažkur ten, neišeina kažkas, bet jie, nu, aš manau, da, jie turėtų ir kaip pagerinti savo tą žaidimą. Man paminėjot, kad buvo problemų renkant komandą. Kas per didžiausiai iššūkiai buvo vasarą? Oi, daug nepasirašyta kontraktų, pavėluota kažkur, nupirko, perpirko, bet vėl galiu pasakyti taip, kad ganėtinai gal mums ir vėl pasisekė. Šiandien, pavyzdžiui, mūsų tas šyvas, kaip jau tiksliai vardas, Chief, man atrodo. Ja? Šavėras Teimsis. Na, nu, jis va 2 dienas žaidė treniruotis. Nu, idealiai. Jūs neįsivaizduokit, nei vieno neprameta, visi tie, kaip sakant, tokie vidutiniai, visi, nu viskas. Šiandien kiek jis pelnė? 0 iš 8, 1 taškas. Įsivaizduokit. Aš galiu pasakyti, jis tikrai taip blogai nesužais. A toks vienas nei tema, vasarą turbūt, tiksliau ne vasarą, rudenį, Manulio Komta širdies neskaudino antras skaidamas už Belgijos rinktinę. Mes juokavom. Aš pažiūrėjau, sakysiu atvirai, pamačiau antraštę, kad Le Conti ten tokių trenerių neturėjo. Nu, galvoju, reik pasiskaityti. Bet kaip būna tokie. Bet šaunuolis, aš sakau, ir mes nedarėm daug trenerių, skambino, klausinėjo apie nuomonę, sakėm, kad kažkur gal, nu, garis tikrai norėjo suklydo žmogus dėl to tų pusfinalių, kaip mes dėl išėjimo su Šiauliai žaidėm, tikrai jis ten nežaidė, bet iš kitos pusės mes be jo nebūtum ketvirti reguliariam, tai visiems treneriams sakiau ir da, matot, Europos čempionatė patvirtino, kad jis tikrai yra geras žaidėjas. Praeitą sezonas ketvirta vieta reguliariam, šiemet įmanoma? Ne, nu, suprantai, vėl paklausiu, tai pasakyti neįmanoma, tai ką treneris, jūs ką nenorit kovot, reikia visą laiką siekti neįmanoma. Aš sakau, kad aš gyvenime su Prienais kažką gyvenime neįmanoma, kai mes laimėjom tą taurę, atsimena Žalgirį rytą, tai buvo nu, neįmanomas dalykas, manau, kuris, nežinau, aš ir pušiai dienai. Aš manau, pernai buvo toks mažai įmanomas ketvirtą vietą reguliariam. Nu, tai kodėl reikia svajot, reikia, kaip sakant, svajot, reikia stengtis. Reikia tą žaidimą, kaip sakant, derinti, nes, nu, žiūrėkit, tas žmogus 2 dienos atvažiavęs, atskridęs iš Amerikos, aš manau, kad jis šiandien ir jaučiasi, būna po 2 dienų kažkur, jis atėjo ten, tai aš manau, tas mūsų žaidimas kažkaip, jeigu atvirai, tai skau, nežinai, ką žmogus gerasias pusės, bet iš kitos pusės šiandien jis visus įsimetė laisvas, iš vidutinio viską,
davė Prienai atakuotų, mes nepataikėm. Nu, žinot, vis dėlto pergalė yra pergalė.